Nepasiduok. Vieną gražią dieną skrido paukštelis ir nešėsi sėklą, bet ją pametė. Užėjo audra. Nušvito saulė ir sėkla išdygo į daigelį. Prabėgdamas kiškelis ant daigelio užmynė, bet medelis atsigavo. Tačiau atėjo žiema. Žiemą medis numetė lapus ir pragyveno. O kai atėjo pavasaris, paukšteliai sunešė lizdą ir padėjo kiaušinius. Dabar medelis buvo laimingas, nes turėjo draugų ir pražydo.